galima gaudyti lašišą. Tai vanduo pakankamai aukštas. Sijatis. Labas rytas, mėly pilnos valties žiūrovai. Šiandien yra sausio 1 diena ir mes su Martynu, štai jisai, randamės Neries regioniniam parke. Sausio 1 diena, 2 diena, kaip galima gaudyti lašišą. Atvažiavome į pirmą vietą ir bandysim čia kažką suvilioti. Šiek tiek apie oro sąlygas. Vanduo pakankamai aukštas, bet nėra visai drumstas, taigi mes bandysim ryškesnius masalus. Nuo 88 iki 105, tai 88 bus timonai, o 105 bus rogasai. Va, spiningas pas mane pakankamai liaunas, tai yra Santa Croix legenda, iki 11 gramų, 9,6 pėdos, valiukas 0,16. Pagal amerikoną, Daivat ornamentas, dedu be mazgį karabiniuką ir 43043 fluorokarbonas. Kodėl naudoju tokį storą valą ir fluorokarboną? Vanduo šiuo metu yra aukštas ir labai gaila prarasti masalus. Taigi tokia pradžia. Kiek jau matėm, viena mašina yra atvykus. Bandysim pramėtyti šitą vietą ir po to keliausim toliau. Va, mūsų vieta. Šiokia tokia paslaptis, kur mes čia randamės. Ir gero jum žiūrėjimo. Na va. Pirmieji metimukai, vanduo pakankamai aukštas, bet mums nėra baisės jokie aukšti vandenys. Bandysim kažką pagauti. Šiaip jau tikiuosi arčiau kranto kibimo. Jeigu šiemet turėsim, šiandien, jeigu bus kibimų, manau, žuvis laikysis arčiau krančiuko. Šiaip visą laiką pirmom sausio dienom bandau gaudyti šalia nerštaviečių, kur žuvis dar yra užsilaikius, užsibuvus. Ir ją čia daugiausiai yra šansų suvilioti. Vanduo tikrai yra nemažas, bet pakankamai skaidrus. Aukščiau manęs stovi mano kolega Martynas. Čia praeisim visą šitą ruožą, jisai pakankamai ilgas, mums pramėtyt. Ir matysim, kas čia gausis iš šitos mūsų žvejybos. Pats pravedimas yra viduoklės principų. Pramėtau visą plotą, metu tiesiai prie save. Užgilinu ir darau lėtą pravedimą.
Man dažniausiai kibimai būna, kai masalas pradeda eiti arčiau kranto. Keičiu masalą. 105 rogasas. Prieš tai išbandžiau 3 spalvinimus timoną. Ir dabar bandysiu šiek tiek kitaip dirbantį rogasiuką. Puikiai metasi. Gražiai dirba. Rogasą dažniausiai naudoju ne pačioj stipriausiai sroviai. Labai gaila, kad 105 jau nebėra pardavime. Gal dar tiekėjai atveš. Reik tikėtis. Ir čia mano yra jų likučiai. Iš paskutinio arsenalo dar. Turiu gal 5 spalvinimus. Va, ir dabar bandau daryti pravedimą su šituo masaliuku. Lietoj srovėj jisai jau dirba sunkiau ir čia labiau tinka timonas. Bet šiaip stengiuosi pramėtyti kuo daugiau masalų, nes ne visada žinai, kas tau sudirbs. Pilna valtis. Viskas, ko reikia tavo sėkmingai žūkliai ir nuo kranto, ir iš valties. Susisiek su mumis Facebook'e ir Instagram'e. Kadangi čia yra palei krančiuką duobutė, bandysiu pramest šiek tiek gilesnį vobleriuką. Tai Smito čeribūdas. Kartais jisai man visai neblogai sudirba. Mačiau čia šitoj vietoj visiškai žolėse išėjimą iš lakio. Tikrai nieko nesumaišysi, visas pelekas ir burna išėjo. Ir bandau šitą vietą pratraukti. Nors žuvis ir pasirodė, bet neaktyvi. Kelintą kartą praleidžiu per tą pačią vietą, bet rezultatų man neatneša. Bandysim pasiduoti šiek tiek žemyn. Žvejų po truputį daugėja, vienas kitas pasirodo. Išsimiegoja, atšventę naujuosius. Bando laimę taip pat kaip ir mes. Labai smagu šiandien oras, jokio vėjelio, ramuma ir labai tikiuosi vakarinės žvejybos. Na va, šiek tiek pasidėjau žemiau.
Kyla vėjas. Mano draugas kalbasi su žvejais. Sutikom žveją, atvažiavusi net iš Lenkijos. Irgi kol kas tuščias. Va. Čia šiek tiek gilesnė vieta, ramesnė, gilesnė. Daugiau tikimybė pagauti lašišą. Arba lydeką. Kol kas tuščia. Bandau šiek tiek didesniai sroviai, kas nelabai gal tinkama žiemą. Bet nei vieno žmogaus, kiek žinau, tai kitur žmonių pilna yra. Pagautas kelios žuvys šiandien, bet taip vadinamą, kol dedu 105 rogasą bandžiau. Juoda, nors vanduo aukštas, bet nėra jisai drumstas. Taigi bandau ir šiek tiek natūralesnės spalvas. Dabar uždėjau salotą nugarą, pasioškę vadinamą. Ir čia pramėtis važiuosiu į paskutinę vietą jau. Kaip jau minėjau, žiemą gaudau stambesniais masalais, dirbančiais platesnė amplitudė, tai tokie kaip rogas 105, žuvis pakyla ant jo, nereikia jo užgilinti iki pat dugno, tiesiog žuvis jaučia ir atsiveja iš toliau. Ir kartais duoda gerų rezultatų, ypatingai traukiant stipresniais srovėjais, labai agresyviai dirba, net reikia prilaikyti šiek tiek, netgi visai netrauk lėtai, lėtų pravedimu, pratikrini visą ruožą. Tai va, turime 1 valandą, 1 sausio 1 valanda ir paskutiniai šioje vietoje metimai ir keliausiu tolyn. Rytoj rodo jau didelius šalčius, taigi šiandien už tai važiuoja daug žvejų. Nes rytoj vargu ar jau kas pagaudys kaip jeigu bus tokia temperatūra, kaip rodo 9 šalčio, tai tikrai su žvejyba bus Neryje baigta. Lauksim geresnių laikų. Paskutinė vieta. Šiandien dabar turim 2, taigi gera 1,5 valandos žūklei ir žvejyba bus baigta. Pernai čia gaudžiau šapalų su plūdine. Pabandysiu ir šiemet kažką čionai pagauti.
Bandau rogos moniuką, raudongalvę ir šiek tiek užgilinu. Ir po truputį leisiuosi žemyn. Šiaip čia daugiau gal šapalinė vieta, bet aš visą laiką ją praeinu. Kibimukas, bet manau, kad turbūt šapalas. Bet jau man patinka. Koko, bet šapalų čia yra pakankamai. Na va, pirma žuvis. Greičiausia bus salatis arba šapalas. Tai pažiūrėsim, ką aš čia turiu. Manau, kad šapaliokas. Antras kibimukas. Gal net. Bandysiu aš jį gražiai išsitraukti iš žolių, jeigu jisai dar yra. Šapalas jisai labai mėgsta lįsti į žolės. Pažiūrėsim. Kaip čia viskas. Va štai žiūrėkit. Salatis. Va. Gražus salačiukas. Štai antras kepimukas. Ir gražiai paleisim. Štai. Timoniukas su dirva. Atkabinam ir leidžiam salačiuką į vandenį. Lak. Viskas.
Va, čia jau tikrai ne šalis. Čia jau, manau, kad šlakiokas. Gražus kibimukas, kaip ir sakiau. Ta pati vieta, bet pagal smūgį jau visiškai kitokia žuvis. Štai, raudongalvis. Raudongalvis. Ne, šlakis čia. Greičiausia, žiūrim, greičiausia šapalas. Šapalai visada mėgsta lysti į žoles. Ne, vėl salatukas. Vėl salatukas, bet smūgį gerą. Davė jis vėl antras ant raudongalvio. Štai. Štai. Antra žuvis. Salačiokas. Atkabinam. Ir paleidžiam. Na va. 2 salačiai sausio 1. Manau, kad visai neblogas rezultatas. Dar pagauti šlakį ir būtų visai puiku. Šiek tiek užgilinu ir toliau bandau. Ir vėl kibimas. Kibimukų turiu, bet nepakirta, nes valo. Vėjas išlenkia valą. Va, vėl žuvis. Vėl šį kartą greičiausia šapalas. Štai vėl įsitraukia žuvį. Nedirba. Reikia. Žiūrim, ką mes čia turim. Ne, vėl salatis. Trečias. Trečias salatukas. Vėl paleidimas. Jeigu neišeina paleisti vandenį, verčiau paimkit į rankas, kad nesusižalotumėt. Štai trečias salatis. Plaukia. Šiek tiek jisai nesigauna, bet nuplaukia. Na va. 3 salačiai per dieną, puikus rezultatas. Dar vienas kibimas ir žuvis atsipurtė.
Kažkokia fantastika man šiandien. Begalė kibimų. 5 įkirstos žuvis, 3 krante.